vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Su jumis sveikinasi Beksai, Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir jūsų ekranuose Alytaus miesto panorama, kurioje matome ir Alytaus areną. Čia visai netrukus įvyks tikrai karštos rungtynės. Vietos Alytaus Dzūkija priima svečius iš Pasvalio pieno žvaigždžių klubą. Ieško kitų rėmėjų ir vieną pavyko ir surasti. Domarkas dabar jau ta kandidatūra, kurios ir norėtų atakuojant iš toli Andrėjus. Vidutiniškai tik po 3 taškus rinko, Lekūnas pro šalį. Ir apskritai pastarosiuose rungtynėse prieš Klaipėdos Neptūną Domarkas pirmą kartą sezone nepataikė per rungtynės bent sykį ir bandė pastatyti patikimą užtvarą. Dabar jau ji žaidžia prieš Egidijų Dimšą. Puikūs veiksmai ir taškai. Kaip gražiai. Lietuvos Dzūkijos komandos lyderio sąskaitoje. Arčiau krepšio puikus perdavimas Jomantui. 2-1 ir kaip gerai situaciją įvertino. Europietis į žaidėjo poziciją amerikietis. Bet aišku, dar viskas gali pasikeisti. Vėl žaidžia 2-2. Lietuvos Dzūkijos ekipa po kontakto su Petrukoniu. Pasvalio pieno žvaigždės dabar. Dzūkai greitesnėjame puolime. Donisevičius. Koks išradingas metimas, aukšta trajektorija. Kad įėjus Danisevičiui, ne tik nesuprastėjo, bet pagerėjo Dzūkijos žaidimas. Čia Lekūnas pataiko labai svarbu ir labai reikalinga 30 pasvaliečių spurtas. Skučas. Ir jis pataiko iš toli. Žygimantas Skučas tikrai nėra tas žmogus. Pražanga nestabdomas Jogėlą, arčiau krepšio reikėjo anksčiau prasižengti. Niekas net neuždarė koridoriaus, matų Jogėlai. Visiškai laisvas atakavo Olandas. Ja, ir 2 taškai. Labai kutriai pasidalijo kamuolį Artūras Jomantas su... O jo pražangos keščioje rankomis, pražangos nebuvo. Ir Jogėla! Rauno krepšio lanką, Matas Jogėla, ramaus veido vyrukas, tačiau labai neramus greitajame puolime. Dar sykį sezono... Sudėtinga situacija teisėms. Čia Šulskis paaštrina ataką 2 taškai, 50-50. Dabar Frankė kiek atsiliko nuo Dominiko Domarko ir to užteko Dzūkijos komandos gynėjų. Jau vieno žvaigždžių krepšininkai atrodo kapituliavo, nieko nedarė ir čia rytas su vienas prieš vieną įveikė Danisevičių ir Danisevičius. Braunas įvertins Urlepo reikimą kaip kietą tėvišką meilę. Zalanis pataiko iš toli ketvirtas ketvirtas. Frankė iš toli nepataiko, Šulskis atsikovoja kamuolį ir... Į ketvirtį užbaigė sėkmingų metimų, šiandien į puolimą perina pieno žvaigždės. Lekūnas. Labai gudrus perdavimas, Dagoberto Penija priema kamuolį ir pelno 2 taškus iš pokrepšio. Tai nieko nevyksta, Penija žaidžia vienas ir... Čia Karolis Petrukonis po gero perdavimo prisitraukė prie savęs kaip metimo. Treneris daužė reklaminį stendą, buvo akivaizdžiai supykęs. Ir Jogėla. Varžovus ir taip susikurti progas puolime. Čia pataiko iš toli Vytas Šulskis, labai svarbus. Kaikop 6 taškais pirmajame pratesime. Čia Lekūnas lekia arčiau krepti, pavyktų apsiginti, reiktų trumpinti atakas ir pageidautina atakuoti iš toli. Rytas, koks sudėtingas metimas ir tai gali būti viskas. Visi ieško Kendriko Brauno, o tiesiog reikia jau atakuoti, nieko nebelaukti. Žolanis pataiko 5 savo 3 taškį. Nepataiko, na, teoriškai svarbus ir skirtumas yra tarp šių dviejų komandų, kadangi šiandien 9 taškų skirtumų pergalė iškovoja Pasvalio pieno žvaigždės.